Sveiki, jūsų dėmesiai Marijampolės žinios. Pradžioje apie naujienas trumpai. Informacija iš vakar vykusio Marijampolės savivaldybės tarybos posėdžio. Baraginiai paminėjo 240 metų jubiliejų. Spindulyje Marijampolės meno mokyklos grafinio dizaino paroda. Laidą pradedu informaciją iš vakar vykusio Marijampolės savivaldybės tarybos posėdžio. Jame naujomis priemonėmis papildytas strateginis veiklos planas. Tikslinant šių metų savivaldybės biudžetą, jis padidintas daugiau nei 4 milijonais eurų. Dėl kilusių trikdžių įrangos tiekime tarybos nariams teko 2 mėnesiais nukelti elektroninio bilieto viešajame transporte įsigaliojimo datą. Posėdžiavę savivaldybės tarybos nariai pritarė Marijampolės savivaldybės 2022-2024 metų strateginio veiklos plano papildymui naujomis priemonėmis, kad būtų užtikrinta savivaldybės tolimesnė veikla 2022-aisiais. Planas papildytas tokiomis priemonėmis, kaip valstybei nuosavybės teise priklausančių melioracijos statinių būklės gerinimas, didinant žemės ūkio veiklos konkurencingumą, tradicinių religinių bendruomenių projektų rėmimas, gyventojams priklausančių asbesto turinčių gaminių atliekų tvarkymas, atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtros priemonių vykdymas ir kitomis. Bendrai aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos lėšų suma padidėja 24 tūkstančiais eurų. Papildomai įtrauktos priemonės bei veiklos bus finansuojamos iš valstybės investicijų programos bei savivaldybės aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos lėšų. Gavus papildomų valstybės dotacijų ir vertinant prognozuojamas gauti pajamas iš gyventojų pajamų mokesčio, taryba daugiau nei 4 milijonais eurų padidino šių metų savivaldybės biudžetą, kuris po padidinimo siekia 84 milijonus eurų. Padidinus biudžetą automatiškai didėja ir asignavimai įvairiose programose. Tarybos nariams teko patvirtinti naują elektroninio bilieto sistemos Marijampolės miesto ir priemiesčio viešajame transporte įsigaliojimo datą. Dėl sutarties termino pratesimo kreipėsi rangovai, nurodę, kad dėl trikdžių elektroninės įrangos komponentų tiekimo grandinėje fiskalinių kasos aparatų borto kompiuterių pristatymas iš gamintojo vėluoja, kadangi minėtos priemonės yra būtinas komponentas elektroninio bilieto sistemos veikimui, ji pradėti veikti, kai buvo planuota nuo rugpjūčio 1-osios, negalės. Dabar numatyta, kad elektroninio bilieto sistema Marijampolės miesto ir priemiesčio viešajame transporte pradės veikti spalio 1 dieną. Taryba taip pat pritarė ir viešosios įstaigos Marijampolės telekinas rengiamam projektui saulės elektrinės įrengimas viešojoje įstaigoje Marijampolės telekinas, kurio metu numatoma ant įstaigos pastato stogo įrengti apie 65 kW galios saulės elektrinę, dalyvaujant aplinkos projektų valdymo agentūros priemonėje, remiančioje atsinaujinančių energijos išteklių panaudojimą elektros energijos poreikiams. Tinkamų išlaidų dalį, kurių nepadengia paramos lėšos, pareiškėjas privalo finansuoti pats Marijampolės. Telekinas kreipėsi į savivaldybę su prašymu prisidėti prie projekto finansavimo ir taryba nutarė skirti pinigų iš savivaldybės biudžeto, apmokėti ne mažiau kaip 20% visų tinkamų projektų išlaidų, bet ne daugiau kaip 22 tūkstančius eurų, taip pat apmokėti tinkamas išlaidas, kurių nepadengia projektų skiriamas finansavimas, taip pat apmokėti netinkamas, bet projektų įgyvendinti būtinas išlaidas. Šiandien Seimas pritarė socialinės apsaugos ir darbo ministerijos teiktiems darbo kodekso ir lygių galimybių įstatymų pakeitimams, kurių tikslas padėti derinti šeimos ar asmeninius poreikius su darbo įsipareigojimais. Tai ypač aktualu darbuotojams auginantiems vaiką ar kelis. Mamos ir tėčiai auginantys vieną vaiką iki 12 metų įgyja teisę į mamadienį ir tėvadienį vieną kartą per 3 mėnesius. Auginantys du vaikus iki 12 metų, kai vienas arba abu vaikai turi negalę, 2 dienas per mėnesį.
mėnesį. Teisės aktų pakeitimai taip pat sudaro galimybes dirbti ne visą darbo laiką darbuotojui slaugančiam šeimos narį, o taip pat darbuotojui slaugančiam kartu su juo gyvenantį artimąjį. Tokia pat teisė suteikta ir darbuotojams auginantiems vaikus iki 8 metų. Šiuo metu tai galioja tik auginantiems vaikus iki 3 metų. Šie pakeitimai įsigalios nuo šių metų rugpjūčio 1 dienos. Šiandien Seimas pritarė socialinės apsaugos ir darbo ministerijos teiktiems siūlymams pakoreguoti vaiko priežiūros atostogų suteikimo tvarką ir atostogų metu mokamų vaiko priežiūros išmokų dydžius. Tėvams bus sudaryta galimybė pasirinkti, ar jie nori vaiko priežiūros išmoką gauti iki vaikui sueis 18 mėnesių, ar iki vaikui sueis 24 mėnesiai. Iš jų po 2 neperleidžiamus mėnesius vaiką galėtų prižiūrėti kiekvienas iš vaiko tėvų, įtėvių globėjų, o likusių laikų vaikas galėtų būti prižiūrimas ir išmoka mokama tiek mamai, tiek tėčiui, tiek vienam iš įstatymą nustatytas sąlygas atitinkančių senelių. Pasirinkus vaiko priežiūros išmoką gauti iki vaikui sueis 18 mėnesių, vaiko priežiūros išmokos dydis bus 60% kompensuojama uždarbio dydžio. Pasirinkus vaiko priežiūros išmoką gauti iki vaikui sueis 24 mėnesiai, vaiko priežiūros išmokos dydis iki vaikui sueis 12 mėnesių bus 45% kompensuojama uždarbio dydžio, o nuo 12 mėnesių 30% kompensuojama uždarbio dydžio. Skelbiama, kad vaiko priežiūros išmokos mokėjimo trukmė ir dydžiai parinkti tokie, kad išmokų gavėjai nenukentėtų, o susumavus už visus metus gautų tokio padydžio ar net didesnės vaiko priežiūros išmokas nei gauna šiuo metu. Šie pakeitimai įsigalios nuo kitų metų sausio 1 dienos. Praėjusį šeštadienį Baraginėje šurmuliavo tradicinė vasaros šventė dainų ir šokių sukūry. Šiemet ji buvo skirta Baraginės 240 metų jubiliejui ir kaimo bendruomenės 15 metų sukakčiai. Šventėje už darbus bendruomenės savanorišką veiklą ir iniciatyvas pagerbti aktyviausi bendruomenės nariai. Buvo pristatyta skulptūra Rūpintojėlis, koncertinėje programoje pasirodė per 40 atlikėjų. Kviečiu pasižiūrėti. Baraginėje nuaidėjo tradicinė šventė dainų ir šokių sukūry, sukvietusi žmonės smagiai bendrystei ir pramogoms. Šventė buvo skirta Baraginės 240 metų jubiliejui ir kaimo bendruomenės 15-mečiui. Gražių sukakčių proga buvo atidaryta paroda Pakopa po pakopos. Joje pristatyta pastarojo šimtmečio Baraginės kaimo istorija. Šventės dalyvius sveikino Europos parlamento narys Juozas Olekas, Marijampolės meras Povilas Isoda, savivaldybės tarybos narė Vaida Pituškienė ir kiti svečiai skyrė gražius žodžius aktyviai bendruomeniai. Pasikeitimai, kurie jau daug metų vyksta, tikrai, pirmiausia, tai Irena jūsų dėka ir jūsų šaunios komandos, šaunios bendruomenės, kultūros žmonių, kurie ranka rankom, koja kojom, petys petin, visada gražiai sutaria, bendrauja, rašo projektus, randa rėmėjus ir tikrai smagu matyti, kokie gražūs dalykai dedasi pas jūs Baraginiai. Tai ir toliau, išlaikykite tą gerą ritmą, kurkite tokius gražius renginius, rūpinkite žmonėmis, infrastruktūra ir jaunimui, ir vyresnims, ir ačiū, kad esate. Bendruomenė yra valstybės pamatas. Bendruomenėje, kur kaimynas pažįsta kaimyną, kur galima pasirokuoti, kur galima vienas kitam padėti, yra brandinamas, auginamas tapatumo jausmas, yra auginama Lietuva. 240 metų jūsų kaimui. Ir kaip istorikė pasižiūrėjau, kad tai yra istorinio lūžio metai. Jūsų kaimas atsirado tada, kai Lietuvos ir Lenkijos valstybė jau byrėjo. Bet per visus ilgus metus atsilaikėt, išlikot ir paroda rodo, kad turite ir garsių asmenybių ir iš tiesų turite kuo pasidžiaugti ir ką prisiminti, todėl linkiu ir toliau taip gražiai, draugiškai gyventi ir kurti naujus projektus.
Baraginėje gyvuoja graži tradicija – nominacijos kaimo aktyviausiems ir iniciatyviausiems. Nominacija Kaimo balsas už bendruomeniškumą ir aktyvų darbą atiteko Sigitai Miliauskieniai. Nominacija Meistrų meistras įteikta Vitui Vaičiūnui, o metų atsakingumas skirta Jonui Bendoraičiui. Sauliui Prankai įteikta nominacija Metų iniciatorius, Teisučiui Žukauskui skirta nominacija Metų savarankiškiausias. Vietos gyventojas Ramutis Karpavičius Baraginės ir bendruomenės sukakčių proga savo kaimui padovanojo skulptūrą Rūpintojėlis. Pirmiausia, aš mačiau tą vietą nuostabę, kurioje kažko trūko. Antra vertus, norėjusi įgyvendyti savo tokį kažkokią lyg ir svajonę, ir lyg nesvajonę, ir dovaną kaimui. Jisai rūpinasi dabar ne vien tik tai kaimą, ne vien tik Lietuvą, Ukrainą, bet man atrodo, kad visų pasaulyje. Šventės organizatoriai ir bendruomenės pirmininkė Irena Mazeliauskienė pasidžiaugė, kad renginys sutraukė daug žmonių, pasilgusių bendravimo ir šventinio šurmulio. Baraginėje šitą šventę jau daugelį metų vyksta. Žmonės laukia, puošiasi, tvarkosi aplinką ir švenčia ilgiausią metų dieną, tokia tradicinė suėjimas ir pasilinksminimas. Bendruomenė vienas žmogus niekada nepadarysi labai daug darbų. Tai aš džiaugiuosi, kad Baraginės bendruomenėje yra labai daug aktyvių žmonių, aktyvių narių, kurių dėka kaimas puošiasi, kurių dėka vykdome projektus, kurie padaro labai drauge daug gražių darbų. Šventės dalyviams smagias akimirkas dovanojo Želsvos vyresniųjų liaudiškų šokių kolektyvas Žaltytis, Baraginės jaunimo kapela Svaja, Daukšių moterų vokalinis ansamblis Dovija, Sasnavos muzikinė grupė Dažavu, šokėjos Airida ir Paulina Šneiderytis, pop muzikos grupė Etudas. Vakarą vainikavo atlikėjos Rasos Donėlos ir grupės Patruliai koncertas bei Varnupių kaimo bendruomenės dovana, ferverkai ir šokiai po atvirų dangumi. Marijampolės meno mokykla tęsia savo auklėtinių darbų pristatymo maratoną. Spindulio kino teatre eksponuojami grafinio dizaino programą lankančių moksleivių sukurti darbai. Šios programos dalyviai susipažįsta ne tik su grafinio dizaino pradmenimis, bet ir kitais dailės dalykais. Grafinis dizainas – pati naujausia Marijampolės meno mokyklos mokymo programa. Ją lanko vyresniųjų klasių moksleiviai įprastai jau baigę meno mokyklos pagrindinį ugdymą ir norintys tobulėti dizaino srityje. Ką jiems pavyko sukurti, galima pamatyti parodoje Spindulio kino teatre. Darbuose matosi, kaip grafiškai būtent yra atliktos užduotys, tai ir vizualinis identitetas. Yra adaptuota, kaip pasakyti, visa vizualinio identiteto tiesiog tokia plati skalė. Šiais metais baigė 5 vaikai, tai irgi jų yra kaip ir diplominiai darbai. Iš tikrųjų, kai kurie ruošėsi ir stoti, tai jie kaip ir savo portfolio tokius ruošėsi, savo turėjo atsispausdinę lapus. O mes eksponuojam tai, ką daro ir pirma, ir antra klasė, kaip mes sakom, tai yra pirmamečiai ir antramečiai, kurie pabaigėjo. Pas mus ateina vaikai, kurie jau ateina 11-okai, 12-okai, sako, mes norim pasiruošti, nes norim stoti ir tikrai ateina ne tik pat pabaigę, bet ateina ir visiškai nesimokia meno. Per dvejus mokslo metus šios programos dalyviai susipažįsta ne tik su grafinio dizaino pradmenimis, bet ir kitais dailės dalykais. Jie gauna dar ir papildomai, taip pat irgi ir kompozicijos gali pasirinkti, ir piešimo, ir tapybos, ir skulptūros. Dirba tik vienas mokytojas, tai yra Artūro Kaminsko programa sukurta. Tai jisai va ir mėgsta įvairovę, ir tuos vaikus iš tikrųjų, ką ir šiandien matome ir išeksponuota, tikrai ta įvairovė yra.
Parodoje pristatomi 5 meno mokyklos absolventų darbai, šalia jų jaunesniųjų kūryba. Štai tiek žinių paruošėme šiandien. Po jų žiūrėkite sporto naujienas ir informaciją apie orus. Visiems gražaus vakaro. Šiauliuose vykusiame Lietuvos lengvosios atletikos čempionate Marijampolės sporto centro auklėtiniai pademonstravo puikius rezultatus ir iškovojo net 6 medalius. 2 aukso medalius iškovojo trenerio Vlado Komisaraičio auklėtinis Giedrius Valinčius 5 ir 3 km kliūtinio bėgimo rungtyse. Šalia dvigubo čempiono titulo Giedriui Valinčiui buvo įteiktas ir Lietuvos sporto meistro ženklelis už šį sezoną pasiektus aukščiausius sportinius rezultatus ir įvykdytus sporto meistro normatyvus 1,5, 3 ir 5 km bėgimo rungtyse. Airidas Bendaravičius 3 km kliūtinio bėgimo rungtyje iškovojo 2 vietą, Evaldas Gustaitis 10 km bėgime užėmė 3 vietą, sportininkų treneris Vladas Komisaraitis. Tomas Vasiliauskas kūjo metime buvo 1, Mairita Pajedaitė kūjo metimo rungtyje užėmė 3 vietą, sportininkus treniruoja Arvydas Šedys. Paskutinėse šio sezono varžybose Baltijos taurė 2022 vilties kova sėkmingai startavo Marijampolės Kyokušin karate klubo Tornadas sportininkai. Į Europos turnyrą iš viso susirinko beveik 1,5 tūkstančio dalyvių iš Olandijos, Lenkijos, Latvijos, Švedijos, Ukrainos ir Lietuvos karate klubų. Marijampoliečiai iškovojo iš viso 10 medalių – 3 aukso, 6 sidabro ir 1 bronzos.